Kas kart prieš išvažiuodamas ar į rinktinę stovyklą, ar šiuo atveju klubinį sezoną, norisi tą vasarą užbaigti tokiu gražiu, sakyčiau, akordu. Ir eilinį kartą kartu su Rimanto Kukėno fondu apsilankėme ligoninėje, aplankėme vaikučius, išpildėme svajones. Prie to labiausiai prisidėjote jūs, pirkdami šmutkės marškinėlius kartu su Dariumi. Mes būtent šitą idėją sugalvojame, kad žmonės perkantis marškinėlius. Visas pelnas eina būtent sergantiems vaikams. Tad Lukui padovanojame žaidimų konsolę, kuri buvo jo svajonė, kadangi pats sakė, kad kuomet serga, bent yra toksai būdas, jam šiek tiek atitolti nuo realybės. Tad dar kartą ačiū Jums, ačiū Rimanto Kukėno fondui ir toliau marškinėliai bus prekyboje, tad jeigu norite prisidėti prie vaikučių gerovės, visada prašom. Prieš gerus metus laiko Mindaugas susisiekė su manim, sako, galbūt galim išleisti marškinėlius, kuriuos galėtume kažkaip, nežinau, skirti gautą pelną būtent Kukėno fondui. Tai patiko man šitą idėją, jolab, kad labai palaikau ją. Tai sukūrėm su Mindaugu tris marškinėlius, būtent susijusius su krepšinio tematika ir su šmutkės visom dviprasmybėm, kurios dabar prekiaujame tiek internetu, tiek parduotuvėse. Ir visą gautą pelną skiriam būtent Kukėno fondui. Tai va, pagaliau šiandien jau įvyko ta diena, kai skiriam dovanas pildinami vaikų svajonės. Ir na, vidinis yra toks fainas ir geras jausmas, kad tu padarai kitą laimingą. Tai toks labai fainai emociškai. Tiesiog sėdėjau, nieko nesitikėjau ir taip nustebino mane su konsolė, su atributika. Buvau šokė, pora ašarų netgi išėjo. Ko net nesitikėjau, kad gali būti, nes netgi sužinojęs apie visą ligą neišspaudžiu ašaras. Įspūdžiai dideli, tikrai džiaugiuos. Nu, o daugiau nežinau, ką pasakyti, nes vis dar dabar šokęs. Kuršėnuose nuvariau į polikliniką, sakė mažas uždegims. Bet nuvažiavau į Šiaulius, ten pradėjo žiūrėti, padarė echoskopą ir išsiuntė į Vilnių. Atvažiavus į Vilnių, pasakė, kad yra sėklidės vėžys. Dar atsistatų, tai toks ne visai kaip savas jaučius. Jausmas dažniausiai būnu toks vosne, kaip iš po narkozės. Bet dabar turėtų viskas tik gerin taisytis. Ačiū šmutkiai, visiems žmonėms, kurie prisidėjo, tikrai tokios steigmenos nesitikėjau, tokių įspūdžių. Bent jau man tai tikrai padėjo, su gerom emocijom ir taip toliau. Labai dėkingas esu. Norėjau padėkoti partneriams pagrindiniams Locals parduotuviai, kurioje galite įsigyti šių prekių. Ir visiems kitiems žmonėms, kurie prisidėjo būtent pirkdami. Tai man smagu, kad jie turi fainą, gerą, kokybišką daiktą ir jie nešioja tai tokį kaip prisiminimą, kaip prisidėjimą prie šito projekto. Ačiū jiems visiems.